Trumpai tariant, tai tokia kovinė audrelė buvo pas mus šiandien. Toks atrodo, kažkaip, sakyčiau, per lengvai galbūt pradžią pasiėmėm ir nurūkom į priekį. Iš tikrųjų, ant tos bangos gan gražiai laikėmėms, gan paprastai, bet paskui jau prasidėjo tokie avantiūriški metimai, toks perskubėjimas, jau 13 taškų ir kiek ten 14 turėjom ir truputį pametėm galvas, reikia pripažinti. Ir liktai šiaip labai gera metodinė medžiaga, nes mes tuos dalykus reikia kontroliuoti, turi sukontroliuoti ir jį žaidėjai, ir patį žaidėjai supras, kada galima taip avantiūriškai pasielgti, kada ne. Antroje pusėje, ta prasme, per daug atsipalaidavom, reikia pripažinti, kad čia jau pavedėm, kažkas pagalvoja, kad čia jau neblogai žaidžiam ir geri esam, geri gali pagalvoti tik tai Žalgiris, kad jie yra geri ir gali vieną koją kartai sužaidę ir laimėti rungtynės. Mes negalim taip. Tai va, kada mes pagalvojom, grįžo į rungtynės Šiauliai, mes pradėjom ten nesilaikyti savo susitarimų, tokias klaidas daryti, ten apsiginėm tam tikrų situacijų, kur buvom susitarę. Sakai, grįžo į rungtynės Šiauliai, Nevėžis? Nevėžis, atsiprašau. Jo, Nevėžis grįžo. Antroji pusėje, gal trečią kėlinį pradžią aš prisijėmu kaip treneris, nes pabandžiau ten tokią situaciją, strategiją, ten tokį small ballą, tokią gynybą, kuri mums visiškai netiko. Ir po to vėl po truputį pradėjom grįžinėti. Aišku, šiandien iš rungtynių iškryto mūsų labai Tomašas, šiandien labai kažkaip tai karščiavosi, iš pokrepšio nepataikė, tiesiog ten net kažkur reik su juo dar daugiau padirbėti, ta prasme, psichologiškai kažkaip tai jis dar vis netranda taip gerai savęs, kaip turėtų. Aišku, Šakas irgi į ritmą nepataikė visiškai, reikia pripažinti. Bet vienaip ar kitaip jie stengiasi, jie darė geriausia, ką jie galėjo, bet tiesiog nebuvo jų, nepataikė į ritmą, į gynybą, į polimą. Ir ačiū Dievui, kad turim gerą, kaip sakant, Hebra komandą, kur užpildė ir Miniuchą, ir Eima, ir Danielis, kaip kapitonas, ten tikrai kovėsi kaip liūtas, ir visi kiti. Ir tą patį galiu pasakyti, ir Dovis galbūt, visas Dovio kažkaip tai, čia kaip atleis klaidoj, reikia atsiparašyti, žinai, vieną kartą, kad truputėlį vis kažkur tai, ne tai, kad išsigastų, bet vat, jo neišleidžiu, nors tikrai jis labai gerai šiandien sužaidė. Po truputį kažkaip gražinom kontrolę į savo rankas, atradom penketą, atradom gynybą ir kažkaip tai ramiau užsibaigėm, ačiū Dievui. Bet reikia pripažinti ir supras, kad Kėdainiai atvažiavo tikrai su charakteriu, reikia pripažinti, kad jie žaidžia pastaruoju metu gerą krepšinį, turi žaidėjų visose pozicijose, ta prasme. Ir gynėjai, ir tas Watermanas, ir centriukai, ta prasme, tokie mobilus, nėra taip paprasta išgaudyti, laisvai žaidžia, metimai, visa kita, šiandien 14 tritaškių prasileidom. Tai tikrai pastaruoju metu jie rodo gerą formą ir aš prieš rungtynės ir savo, kaip sakau, asistentams sakiau, plus vienas, gerai, tinka. Nebebuvo pavelk, ketvirtam kelinį praleido tik 10 taškų ir dėl to, kad pradėjot visi keistis ar kitos priežastys? Ne, mes naudojom ten jau įvairią gynybą ir mums ten padėjo, tai aišku, gynyba, grįžom galbūt į savo supratimą, kaip mes turim gintis prieš juos, toks buvo miksas ir tą darėm ir tą ir jiems tikrai sunkiai sekėsi gaudyti mus. Ta prasme, polimėjams sunkiai sekėsi, tai tikrai sudėtingų metimų įmetė tritaškių ten ir tas nulinis, kaip jis... Remi. Ja, Remis ir Remis Retro. Remis įmetė. Maknylas du. Jo, tai va, tai... Bet, sakau, susitvarkėm gynyboj. Pirmiausia, mes susitvarkėm gynyboj. Sustabdėm jų tą, nes pirmoji pusėje, 47 taškai, tai tikrai, neveikė. Ar buvo prieš rungtynės akcentas Watermanas, nes jį uždarė 3 iš 15 metimų, metė daug tokių... Per rankas ir tik 8 taškus pelnė. Be abejo. Aš taip sakyčiau, Watermanas buvo išimtas, mes labai akcentavom jį, kaip nukirsti individualiai su tam tikrom pagalbom. Ir tai pavyko. Geras darbas Paulius, geras darbas Beno, netgi Danielio. O sakykime, kas mus labiausiai, aišku, nustebino, tai be abejo Ignas Vaitkus. Ta prasme, jis sumetė 3-3 tritaškai, vienas, aišku, nuo lentos, tas lenkiškas įkryto, bet tiek to.
Tai va, tai taip, tai jo tas perimetro žaidimas, kuris nebūdavo stiprus prieš tai, ne tiek stiprus, ir šiandien tikrai stipriai sužaidė iš perimetrų. Tai va, kur rizikavom, gavom, o aišku, nekalbu apie 22 McNeilą, kuris paleidom irgi situacijas, tikrai netaip reikėjo jį stabdyti, buvo geri momentai, bet buvo ir blogi. Kai tik būdavo blogi, iš karto jis pataiko. Na, metikas šiaip puikus, puikus žmogų atradė, kadangi. Labas vakaras, sveikinam varžovų su pergale. Labai prastas ketvirtas kelinys, jeigu trečio, ypač vidurys, toksai, sakyčiau, labai solidžiai atrodėm tiek gynybui, tiek polime, tai labai greitai išvaistėm tą turėtą ten 7-8 taškų persvarą. Labai greitai Šiauliai grįžo į žaidimą, o ketvirtam kelinį tikrai net pažinau komandos ir neradau to žmogaus su kamoliu, kuris priimtų teisingus sprendimus. Priėmėm labai daug blogų sprendimų. Turėjom problemų su pražangom, tai ta mūsų rokiruotė tokia žaidėjų buvo prastoka ir priėmėm blogus sprendimus ir labai krenta į akis procentai, dvitaškių. 29% metėm dvitaškių, tai tikrai nebūdinga mūsų komandai ir prastos rungtynės dėl pataikytų metimų iš artimųjų distancijų. Votervadas šiandien net pažįstamas, 3 iš 15 metimų, ar tai dėl geros varžovų gynybos, ar tiesiog jis... Gerai gynėsi varžovą. Gerai prieš Votervadą. Taip. Prametė 12 metimų. Ignas Vaitkus buvo vienas komandos lyderių, bet turbūt pabaigoje pavargo, 5 klaidos, kaip jo žaidimą vertina. Taip, pavargo žaidėjai dėl tas pavargimas, žinot, kai rezultatas pradėjo slysti iš rankų ir tas nuovargis jaučiasi, kol tu pirmauji arba laikaisi artimai rungtynėse, tas adrenalinas neleidžia taip greitai pavargti. Bet kiti žaidėjai šiandieną, kurie arba pražangų prisirinko, arba blogai žaidė, nesuteikė Ignui daugiau poilsio. Tai vadinasi, nepatenkintas esat kažkiek į žaidėjų pasirodymų, kur prasti sprendimai, ar nevaldė komandos, ar čia... Nepatenkintas pralaimėjimu pirmiausia, o taip, tai čia visi žaidėjai ir pirmiausiai treneris kaltas. Bet faktas, kad Amitas išsiėmė savo iš rungtynių su pražangom, labai greitai gaudavo tą pradžioj 2, tada išėjęs gavo 3 ir tada išėjęs gavo 4. Tai nepalengvina mum užduoties žais be nominaliai pagrindinių žaidėjų. Nu, pralaimėjimas, bet gal kažko ir patenkintas, tarkim, 15 atkovotų kamuolių puolime. Jokio čia fakto neduoda. Pralaimėjimas yra pralaimėjimu ir dėl to labiausiai liūdim. Ką galit pasakyti apie varžovų žaidimą, kai pasikeitė treneris? Na, žinot, su Šiauliais prieš tai žaidėm labai senai, tai lyginti gal nebūtų labai tikslinga, bet žaidžia su daug energijos.